Nu ką, bičiuliai, ekskliuzyvinė ekspozicija. Žinokit, nei jūs, nei aš, nei mano tėvai, nei mano seneliai nėra matę štai tokio tuščio kambario. Wow, kiek aido. Tai va, ištuštinau savo kambarį. Užtrukau 2 geras valandas. Bet, nu kaip, biški liko, tiek kiek man čionais netrukdys dėti lubas. Bet ant kiek visai tas 10-11 kvadratų nemažai atrodo. Nusiu. Nu jo. Tuši. Tai žiūrėkit, kiek dabar čia viskas pas mane būtė užsikrovę. Tai šitas dar čionais pildysis, šitas čia naujas bus dalykas, kurio nu, nekraušiu iš kambario. Žinais, daiktai, ką naudosime rytoj, tai kompiuterį pasižiūrėti brėžinius, čia ledai, žodžiu dar įrankiai, stalą iškroviau, tai galėsim man jo kažką daryti, čia tos plokštės, kurias montuosim. Tai čia žodžiu toksai gan tuščias kambarys, bet pildžiau čionais, jau spintelė pilna visokių ir bum, papildai. Elektronika nuo vienos sienos, tas kur čia irklas ir panašiai, čia kažkur spintelės buvo, padangos, maketai, žemėlapiai nuo sienų, dar maketų, taurės, visi karate apdovanojimai, dar čia dėžė visko, popiergaliai, dar elektronikos kamera nuo stalo, nuo palangės, tai va. Čia tiek užsipildė visas kambarys iš dalies. Ir viskas. Tai tos lubos iš dalies leis man galimybę štų žemėlapius sumontuoti, panašiai. Paskui po apačiu ten yra Ishinmondus komoda, tai jinai pakeis šitą komodą, bus platesnė, daugiau stalčių, daugiau galėsiu tūrio sudėti. Tai aišku, čia iš vidaus nieko nekrauščiau, iš čionais nieko nekrauščiau, tai pasilikau tik lovą. Renaldas rytoj ateisiu, su įrankiais viską aš įpaisimsiu, privažiuosiu. Tada 8 ryto išsikraunam lovą, tyliai ramiai, susižiūrim laidus, gal kažką prasivedžiosim ir 10 valandą pradėsim gręžti. Bus daug režimo, daug skilių į lubas. Į šonus, į sienas, tai žodžiu, o va šita Švarcnegerio siena. Švarcnegerio plakatai liks, bet ant viršaus klyjuosi senelio žemėlapiai. Tai kaip užsidengs, taip užsidengs, man visiškai nėra skirtumo. Taip pat ta magnetinė lenta, o tie maketai, kur matėt anam kambarį, tai jie keliaus prie lubų. Keliaus prie lubų ir... Nu, sukurs tokį 3D vaizdą, taip pat ir žemėlapiai. Žemėlapiai iš antro stalčiaus. Ne princesės, bet va žemėlapiai, tai iš tėvo žemėlapiai šaudysis prie tų lubų medinių. Tai planas toksai, kad mes viską rytoj planuojam padaryti su Renaldu, tai nežinau kaip spėsim. Turim 24 valandas. Matysim. Čia kaimynai gan draugiški, neturėtų labai pykti, kad čia grėžim. Pradėsim 10 grėžti, nu ir manau, žiūrėsim, kiek čia susisuksim, kiek to, kaip greitai. Nes pas mane, nu, tas gelžbetonis būna pataikai kokią akmenuką arba armatūrą ir jau ten rūkyk. Tai matysim, bet Renaldas turi gerus įrankius, gerus graštus, tai gal viskas ir sklandžiai praeis. Bet mes kiek tekę su šeimyna čia daryti visko, tai tos plintusus ten prisubačinti, tai belie kiek reikalų. O mano stalas kur buvo. Gražus butas. Modernus. Čia irgi va, puošia mano kambarį. Extraordinary interjeras. Čia nuplėštas maketas. Bet man šiaip sienos visiškai nerūpi. Man patinka tas chaosas, tuo pačiu chaosas ir tuo pačiu darna. Tai net kai nuplėšiu maketus, tai pasirodė mano pirmieji maketų nuotraukos tokios, kur irgi kažkada klyjavau.
Fuh. Ne, man nepatiktų gyventi tokiam kambary. Tikrai nepatiktų, nes per tuščias. Nėra idėjų. Nėra ką galvoti. Nėra apie ką galvoti. Kaip sukurti vlogą kiekvieną dieną. Sienos tuščios. Nu, čia dar biški yra niuansų. Bet jeigu būtų visiškai plikos, nes man sako, tai tu pasidaryk, nu, dar gipsą, išsiplok sienas. Sakau, o kam? Nes ant tų pačių gipsų aš sudėsiu tuos pačius medalius, visą kitą. Tai, nu, vėl tas visas gipsas užsidengs, tai nei jo ten matysis tos kokybės ir bus tik tai sveltų pinigai. O šitos lubos, jos atitarnaus pagal paskirtį. Gal kada nors savo naujam būste, taip gal pasidarysiu moderniau, su mažiau daiktų. Bet čia kol kas dar išlieka mano studija, mano kūrybinė erdvė ir noriu, kad nebūtų dar nei apkrauta. O ant šitų maketų, šitų spintelių, paskui ant diplomų, nu čia, Europos čempionatas, prezidentės padėka, dar prezidentės padėka, čia pasaulio čempionatas, atrodo. Tai klijuosios tokios plevelės, tokia izoliacija iškart su plevelė ir ta plevelė užkris ant jų, tai dulkės nebirės ant mano tų spintelių, ant tų visų makečiukų. Tai neturėtų čia būti labai apdulkėję. Šitam nieko neplėšiau, nes čia jau prisubačinta, priklijuota jau su amžium. Tai nesinori plėšyti. Šitas tegu lieka. Medalių už sporto pergalės irgi palikau, nes čia jau priklijuota taip gan stipriai. O šitą irgi paliksim. Kadangi profiliai metaliniai eis tik tais 6 cm ar ten kiek nuo viršaus, tai turėtų nekliudyti šito maketo. Jis irgi labai stipriai priklijuotas, tai palikau. O kadangi čia mes pas mane eina profilis šitų žalizių, tai bus išpjovimas. Grinai, ta erdvė taip išsipjaus ir faniera netrukdys. Ir mano homemade lempa. Šiaip pasidariau universitete, turėjau labai daug tokių jau prisipjaustęs. Nu, maketinio popieriaus, nenorėjau išmesti, galvoju, reikia lempą pasigaminti. Tai pasigaminau lempą. O. Tokia. Saga Hadid. Žodžiu, tokie vakariniai mano darbeliai. Įsimatau su žemėlapius su metru. Susibraižiu ir dabar galvoju, kaip čia juos sutalpinti, nes aš ant šitos sienos noriu sutalpinti ir Skandinaviją, ir Dunojų, ir tą susmaikstomą žemėlapiuką, kur pinai smaikstosi, smeigtukai. Tai tokius norėčiau ir dar žinoma magnetinę lentą. Tai, bet matau, kad ne viskas telpa. Čianais yra durys, čianais bus komoda, o čianais mano stalas. Tai Dunojus toksai va blokas susidės iš trijų. Mažesnis, didesnis ir trečias. Trys segmentai susijungs ir gausis Dunojus 2800 km. Tai jį norėčiau dėti viršui, niekam nemaišo, šitą vietą laisva virš durų, tai tenais kaip ir planuoja būti kaukolė. Tada magnetinė lenta būtų patogu, kad būtų, nu, akių lygija, tai kažkas tokio ties, ne akių lygija, bet, nu, patogiai, kad rankai rašyti, tai ties jungikliu. Na ir tada turiu tuščią plotą, tai arba aš jį kišu tą sieninį žemėlapį smeigiamą iš tripmap arba visą Skandinaviją, kuri sudalinta į dvi dalis, bet ir tai Skandinavija nelabai telpa.
Ta prasme, jinai telpa, bet tada jos dalis pasislėpė po stalu. Tai nelabai gerai, nes nu, po stalu bus toks vagabalas, tai užsidengia daug maršruto, prisispaus ir negražiai atrodys. Jo, tai nu, pas mane gumos pasirodo lubos irgi neguminės, tai irgi ne, tikrai ne visi žemėlapiai sutilps, bet visai neblogai, visai neblogai. Einu jau žinokit mėgot, sumatysim rytoj, rytoj remonto dieną, pavarysim. Čiau, ačiū už jūsų laiką, iki rytojus.